Laidą krepšinio pasaulyje remia Lietuvos krepšinio federacija ir krepšinio namai. Sveiki gyvi, aš esu Jonas Valančiūnas ir jūs žiūrite krepšinio pasaulyje, šį kartą iš Vilniaus. Krepšinio pasaulyje. Krepšinis, kaip ir žmogus, turi savo biografiją, turi savo istoriją. Kai Lietuvos krepšinis sukako 75, kaunietis, dvasininkas ir poetas amžinatilsi jam. Ričardas Mikutavičius mūsų laidai sakė, turėdamas, žinoma, omenyje Kauno Žalgirį. Žalgirio klestėjimo laike neišgirdau halį jokios kitos šnekos, tik lietuvišką. Ir labai optimistinę, labai valingą, labai kryptingą. Ir būtent šitoje žaidybinėje terpėje kaupėsi tai, ką mes galime pavadinti dabartimi. Jos, žinoma, nevertinam, tai atskira sklaida, bet kad šitame visame procese, kuris mus įlingavo, vedė ir atvedė į tam tikrų pozityvių realijų, krepšinio reikšmė begalinė. Dabar jau nauja krepšininkų karta atlieka savo misiją. O mes, žinoma, jau 30 metų stengiamės visą tai įamžinti. Gegužės 6-ąją, 30 metų taip pat sukako ir Jonui Valančiūnui. Mano vardas Jonas Valančiūnas, aš iš Utenos, žaidžiu centro polėjų. Mano ūgis 2 metrai 8 centimetrai. Mano pirmoji trenerė buvo Sinilga Bartaševičiūtė. Sveikinu Lietuvoj, Vilniuj, Jono namuose su tuo gražiu 30-mečiu vienmečiu su mūsų laida. Būk sveikas, būk du pasilai. Dėkuoju. Jaunin mesgi. Jaunin, bet stiprin, ypač tu. 30 metų. Koks jausmas? Aš jaučiuos taip pat kaip vakar. Niekas nepasikeitė. Kol galiu žaisti krepšinį, tai aš dar tas pats Jonas. Ko tu pats paaiškintum tą nuostabų žaidimą šiame NBA sezone? Dar gali būti geresnis, vis tiek stengias, bandai. Laikas nestovi, kaip parodo metai, laikas nestovi ir neturėsi dar 30 metų kažką gero nuveikti. Reikia kiekvieną akimirką išnaudoti. Negali laukti, negali atidedinėti kitiems sezonam. Su metais gal ateina ta branda ir pradėti galvoti aikštelėje, ne taip, kaip pabėgė šuo po aikštelę bėgiot. Krepšinis buvo, kai esi vaikas, manau, geras praleidimo laiko būdas. Svarbiausia, kad tai teikia malonumą, jauti malonumą žaisdamas tas krepšinį. Visą laiką krepšinis buvo fainas žaidimas. Kada supratau, kad galiu galbūt krepšinį naudoti kaip darbą, kaip pinigų uždirbimo šaltinį, tai buvo pirmas kontraktas, galbūt 15-16 metų. Mama norėjo, kad į šokius daugiau eičiau negu į tą krepšinį, tai varydavo gal į šokius, bet kaip matom, nepavyko man su šokiais. Nu, kitą kartą. Esi 2 kart Europos čempionas jaunučių ir jaunių. Pamenu, ir tikrai geros emocijos buvo, ir tikrai gera komanda, buvom suburti, geras treneris. Mėgavomės krepšinį. Kiekvienos pergalės nėra lengvos. Jeigu nori laimėti, tai lengvai nebus. Reikia dirbti, kad laimėti. Tai kiekviena pergalė yra sunki, kiekviena pergalė yra reikalinga. Tai aš manau, jeigu nori laimėti, lengvo kelio nėra. Buvo ir sunkių varžybų, buvo lengvų, gal ne visos varžybos sekėsi, bet manau, išpildint saką, ką norėjom išpildyti, kaip ir auksas mūsų. Žais Lietuvoje, tai yra turbūt ir sunkiausia, ir lengviausia. Istorija įrašyta, kad Lietuva turi turbūt geriausius fanus, tai aišku, tas yra ir spaudimas, nenori jį nuvilti, tai ta sunkioji dalis. Rimas Kurtinaitis, tai
mano buvo pirmas klubinio krepšinio treneris. Su botagu, bosišku balsu ir su gerais tvirtais patarimais ir su tokia galbūt tėviška meilė. Sveiki, esu Jonas Valančiūnas, Lietuvos ryto krepšinio komandos žaidėjas. Gegužės 6 man sukaks 18 metų, tiek pat, tiek ir laidai krepšinio pasaulyje. Kai buvau mažas, žiūrėdau ją, todėl žiūrėkim kartu ją dabar. Jeigu neduosi velnių, nieko gero nebus. Turi būti griežtas auklėjimas, bet žinojimas, prie ko tas auklėjimas gali privesti. Tai aš manau, jisai padarė tikrai gerą darbą ir griežtai, bet teisingai auklėjo mūsų visus. Pirmosios superfinalo rungtynės sutapo su Jonu Valančiūnu gimtadieniu, 20-ojo gimtadieniu. Dėl to mes jį ir sveikiname. Labai gražus, ačiū to. Man Lietuva yra brangi, aš jaučiu malonumą žaisdamas už rinktinę, už Lietuvą. Tai man yra garbė. Aš noriu garsinti savo šalį, kaip moku. Ir noriu, kad mano vaikai galėtų vadinti save lietuviais. Aš esu patriotas ir man svarbu yra Lietuvos ateities, Lietuvos gerovė. Aš galiu tik tai savo žaidimu kažką prisidėti prie Lietuvos gerovės, būdamas kaip žmogus geresnis, bet būtent garsinti Lietuvą kaip krepšinio šalį, tai tikrai tą darysiu, stengsiuosi kuo labiau padėti Lietuvos krepšiniui, garsinti Lietuvą. Stengsiuosi daugiausiai. Tai gal 2022 ruduo pagaliau su tavim ir su tavo dar 11 krepšininkų padovanos patį didžiausią aukso medalį. Žiūrėsim visą laiką prieš važiuojant į čempionatą, tikėsi geriausio, bandai pasiruošti kiek galima geriau, tą patį darysim ir šią vasarą, ruošimės ir su geriausiu mintim važiuosim, tikrai viskas priklauso nuo mūsų, kaip mes norėsim, kaip mes pasiruošim. Kaip mes susižaisim, bet aš važiuosiu su geriausiam intencijom ir tikslai bus medaliai. Pasisvečiavęs pas Joną Valančiūną Vilniuje, šiandieną jūsų akivaizdoje prisiekiu. Kol gyvas, aš turiu sukurti dokumentinį filmą apie jo jaunystę. O tai mane įkvėpia ir nepavargstantis labai kūrybingas Rolandas Skaisgirys, buvęs krepšininkas, dabar prodiuseris ir scenaristas. Jo dėka ne tik sukurtas filmas apie Jungtinių Amerikos valstijų moterų krepšinių motiną St. Berenson Abbott Valvrojenski, kuri gimė Lietuvoje Alytaus rajone. Dėl to Butrimonių aikštėje Rolandas Skaisgirys sumanė ir pastatė jos paminklą, kuris 2022 gegužės 6-ąją buvo iškilmingai atidengtas. Dėkuojamus Skaisgiriui Rolandui už iniciatyvą amžinti Sendos Valvrojanski Berenson Abbott pasaulyje tituluojamos kaip krepšinio motina atminimą Butrimonyse. Pradėjom kurti krepšinio šimtmečio dokumentinių filmų seriją. Vienas iš scenaristų, Andrius Zimaitis, iš tikrųjų užsiminė, kad yra tokia moteris, buvo tokia moteris ir tada nuo to ir prasidėjo viskas, iš tikrųjų, būtent bekuriant dokumentinį filmą ir mes pradėjom rinkti medžiagą ir sugalvojom, kad reikia ir į tą įamžinti. Man čia labai patinka, kad galima ypač pamėtyti šitą krepšį. Ir labai patiko, kad galėjau perkirpti juostą. Kai aš būsiu jaunas pradžioj, aš aišku būsiu krepšininkas, bet kai baigsiu karjerą, aš planuoju būti prodiuseris. Išsamesnis pasakojimas apie paminklą krepšinio motinai kitoje mūsų laidoje. Būtinai apsilankykite Butrimonyse ir žinoma Kaune, kur pastatytas paminklas Jamesui Naismithui.
atidengta šalia Lietuvos krepšinio namų ir krepšinio legendų aikštelė, kurioje įamžinta 100 iškiliausių Lietuvos žaidėjų ir trenerių, o šalia jų ir krepšinio aistruolio vardinis plytelis, kurių jau nusipirko apie 500 ne tik lietuvių, bet ir svečių iš užsienio. Jie nepagailėjo euro, nes tai ne tik garbė, bet ir pagalba Lietuvos krepšinio namams, kuriuos šiuolaikiškai rengti sumanė pats krepšinių karalius Arvydas Sabonis. O amerikiečių pasiūlytas vardinės žalvarinės plytelės gamina vilniečiai dailiųjų ir juvelyrinių spalvotų metalų dirbinių įmonė Alpera. O kauniečiai IIT Kausta, prityrę meistrai Rumaldas Jonuška ir Giedrius Nenartavičius, juvelyriškai dirba stengiasi, kad nepigius plokštis amžiams išliktų legendų aikštelėje. Iki gegužės pirmosios jau sudėta 300 tokių žalvarinių žvaigždučių. Lietuvos krepšinio namų aikštelėje iš visų tilps net 6000 žalvarinių plytelių. Po reklaminės pertraukėlės vėl pabūkime krepšinio pasaulyje. Laidą krepšinio pasaulyje remia Lietuvos krepšinio federacija ir krepšinio namai. Sibet! Sibet lažybos! Lošimo automatai! Ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki gyvi, aš esu Rima Valentinė. Žiūrėkite laidą Krepšinio pasaulyje su Vidu Mačiuliu. Krepšinio pasaulyje. Lietuvos, Europos ir Eurolygos čempionas Aurelijus Žukauskas jau yra įamžintas legendų aikštelėje. Tėvelis pasakoja apie savo 18-metį 2 metrų 5 centimetrų sūnų Nedą, kuris mokosi Jungtinėse Amerikos valstijose. Nuo Majamio 40 minučių važiuoti iki vietos. Sagemon School vadinasi. Ir šiais metais baiginėja 12 klasę. Turėjo gerą sezoną, laimėjo regioną pirmą vietą ir pateko į Floridos mokyklų finalą. Bet finalą labai gailu, kad pralošė. Gerai žaidžia, jisai vidurio puolėjas, bet daugiau toks mėgsta Lavrinovičiaus tipo. Daugiau mėgsta atsitraukę žaisti, tritaškį metą daugiau. Norėjom, kad mokslus Amerikoje baigtų, tenai sąlygos geros, ten trys treneriai yra, gydytojas, du fizinių pasiruošimo. Labai nustebino ten mokyklų lygis, beveik visur yra aukšto lygio viskas organizuojama. Atėjęs į mokyklą gali pasiekti didelių rezultatų. Yra pasiūlymo universitetų, tai dar neįsirinko, bet matysim situacijos, kaip ten bus dar anksti kažką spėlioti. Matysim. Norėčiau padėkoti gerbiamu treneriui Milkontui, kuris padėjo jam įpūsti krepšinį, ir treneriui Kairiui Steponui, nes prieš 4 metus jis buvo patekęs pas Kairį stovyklą su Milkontu pagalba, kad jisai pradėtų mylėti krepšinį. Per 2 metus jisai padarė didelę pažangą. Šiais laikais, aišku, pasilgstam, bet technologijos gali kiekvieną dieną pašnekėti per messengerius, viberius. Ir aš buvau 2 mėnesius išskridęs vat, prieš porą savaičių, tai tenais padėjau ir morališkai, ir valgį dariau, ir psichologiškai. Lygiai prieš 85 metus, 1937 gegužės 7-ąją, mūsų Lietuvos vyrų krepšinių rinktinė antrose Europos pirmenybėse Rygoje iškovojo nugalėtojų vardus. Štai ką prieš kelerius metus mums pasakojo, dėja jau amžiną atilsį jam, krepšinio istorikas Vytautas Gudelis. Vienas tik epizodas iš jų ilgų pasakojimų. Buvo didžiulė staigmena, galima sakyti, kaip bombos sprogimas, kai ta nuvertinta Lietuvos rinktinė neturės jokių pergalių ir Latvių spaudos, be jokio abejonių nustumta į paskutinę vietą, tapo Europos čempionė. Tas atgarsis buvo didžiulis, kaip potvinio banga užpylė Lietuvą, pomėgį žaisti krepšinį, kuris tęsiasi iki šiol. Lietuvos krepšinio lygoje netikėti ketvirtfinalio rezultatai. Už tai kitus 3 šalies lygus jau atšventė pabaigtuves.
Nacionalinės krepšinio lygos čempionais pirmą kartą klubo istorijoje tapo Gargždų krepšininkai. Dramatiškame finale rezultatų 77-73 įveikė Marijampolės Sūduvos Mantingos komandos pasipriešinimą. Finalo ketverto naudingiausių žaidėjų tapo lemiamomis akimirkomis šalta kraujiškai sužaidęs Mindaugas Stašys. Iš viso finale pelnės 13 taškų. Jie tokią gynybą taikė, keitėsi, aš vien prieš vieną, sukrito metimai, tai va turim, ką turim. Fantastinis finalas, bravo, eik, super, padarėm istoriją, tai yra nuostabu. Auksinis Gargždų finišas tapo puikiu atsisveikinimo akordu profesionalaus krepšininko karjerą baigiančiam Simui Galdikui, kuris nepamiršo ir gimtosios Klaipėdos, kurioje praleido geriausius savo karjeros metus. Čia buvo mano paskutinės varžybos. Aš baigiu oficialiai karjerą, dėkoju visiems, kurie mane palaikė, dėkoju Klaipėdai, dėkoju, kai buvau Neptūną ilgus metus, už mane sirgo, visiems fanam. Visą tai, ką pasiekiau, tai pasiekiau iš tikrųjų didelių norų, užsispyrimų, charakterių iš tikrųjų. Visiems būsimiems krepšininkų linkiu, kovokite. Gal tu būsi netalentingas, tu kovokit, stenkis. Dėl kiekvieno centimetro, dėl kiekvieno kamuolio, dėl kiekvieno metimo. Aš dabar eisiu, žiūrėsiu varžybas. Aš dabar būsiu su jumis fanai lygiai taip pat. Eisiu, žiūrėsiu Neptūną, eisiu, žiūrėsiu Garžus. Sėdėsim kartu tribūnoje ir sakysiu, mano laikais taip nebuvo. Mano laikais buvo geriau. Nusileido regionų krepšinio lygos 2021-2022 metų sezono uždanga. Naujaisiais lygos čempionais po nepaprastai nirtingos kovos tapo Vilniaus ir Vilės krepšininkai. Finale rezultatų 90-85 įveikė Kauno rajono Omega komandą. Atkaklios ir permainingos rungtynės padovanojo žiūrovams ne vieną įspūdingą epizodą. Lietuvos moterų krepšinio lygos naujoji vadovė Rima Valentinė visus pakvietė į Lietuvos krepšinių namus. Labai noriu pasidžiaugti, kad ką tik įvyko uždarymas pirmojo naujai kurtos moterų krepšinio lygos asociacijos sezono uždarymas. Ne tik uždarėme sezoną, bet paminėjome krepšinių šimtmetį. Džiaugiamės, kad galim susirinkti kartu, kad pasidalinom nuveiktais darbais, pasidalinom apsikabinimais ir gerais palinkėjimais. Na, daugiau apie šią šventę pamatysite krepšinio pasaulio sekančioje laidoje. Plungės Olimpas jau yra žaidęs Lietuvos krepšinio lygoje. Ir šiai puikiai komandai kažkada vadovavo ir vyriausiais treneris Genadijus Glikmanas. Jis turi ką prisiminti. Džiaugaus, kad Plungės suklestėjai tas krepšinis. Kapitėjau, 80 metas Plungės vaka pralašinėja aplinkiniams kaimams 50-60 taškų, kas dabar būtų gal neįmanoms dalyks. Išėjau, kada yra Plungė vakų, kad reikia žaid. Džiaugaus, kad mano vaka žaid ir kitos lygos. Džiaugaus, kad buvo sukurta LKL. Džiaugaus, kad žaidė Plungio Olimps LKL pirmenybės. Viskau džiaugaus, viskas į gerą, viskas į gražią. Gyvenimo šventi tęsiasi ir atrodo, aš esu jį pakveis. Mes buvom 6 metus Olimpė. 3 metus buvau vyr treneriu ir 3 metus buvau antru treneriu. Žaidėjai tai propaguoja puolimą daugiau, jiems labiau rūpi puolimas, man labiau rūpi gynimas. Ir kai mes vieną sudedam, tai pergalis ir Kaune galimas. Sirgaleta fantastinė, Plungė fantastinė. Tai aš linku, kad atsirastų kuo greičiau sporto arena, katru galėtų normalia žaisti, nebūtų gėda priimti. Kiek man teka susidurti rimėje atsirastų, kiek teka šnekėti su didelės LKL vadovas, anei neišmet Plungis iš Lietuvos krepšinį žemėlapį piešt. Aš teku ir aš noriu, kad vis tikėtų. Kristus sakė, neprarastim tikėjimą. Kuom galėsim, tuom padėsim. Tai čia būtų fantastinis variantas. Po visą Žemaitiją važinėsim su mašinom, su plakatais, transparantais, su garsais. Kuom paklius, kad jį galėtumėm pritraukti sponsorius, žmonės, kad tik tai būtų. Prieš ketvirtį amžiaus krepšinių pasaulyje jam žinome pirmasis gatvės
krepšinio varžybas. O štai dabar, 22 gegužės 3-ąją, oficialiai įkurta 3-3 krepšinio lyga. Didelius žingsnius į priekį dedantis Lietuvos 3-3 krepšinis pastaraisiais metais atsidūrė pasaulio elite, o atskiros 3-3 lygos įsteigimas šalyje padės tik dar didesnius pamatus olimpinės sporto šakos vystymuisi. Lygoje dalyvaus komandos iš Vilniaus, Kauno, Marijampolės, Šakių, Panevėžio, Palangos ir Gargždų. 2021-2022 metų sezone taip pat matysime Ukrainos 3-3 rinktinę, kuri dalyvaus svečių teisėmis. Pirmajame Lietuvos 3-3 krepšinio lygos sezone numatomi 9 etapai. Pirmasis etapas jau gegužės 14-15 dienomis vyks Kaune, o finalinis lygos savaitgalis, kuriame bus išsiaiškintas Lietuvos 3-3 čempionas, numatomas rugpjūčio 13-14 dienomis. Daug ką krepšinėje noriu užfiksuoti mano kolegos žurnalistai, švenčiantys savo profesinę šventę. O štai dabar dokumentinių kinų filmų kūrėjas, buvęs Lietuvos televizijos operatorius Stasys Petkus prisimena, kaip jis rungtynių metu gavo labai sunkią traumą. Prisimenu ir kuris iš krepšininkų, Sabaliauskas, perėmė kamuolį ties centru, reiškia, įsibėgėjęs, įmetęs kamuolį į krepšį, atsitrenkė tiesiai į mane, ta prasme, ne tiek į mane, o kiek į kamerą, o aš su visa kamera, su galva tiesiai į sieną. Nusileidau, susmukau, ausyse spengė kažkoks tai garsas, užsidengiau veidą rankomis, tik šilta rankose, o pasirodo jau ten prakirsta ir kraujas bėga, tiesioginė transliacija, pasimetė, nežinojo, ką daryti, sustabdyti, nesustabdyti, aš įkritęs su visa technika į aikštelę, rungtynės sustabdytos, kraitenės komandos gydytojas mane įsivedė, vietoj uždėjo 6 ar 8 siūlės, man buvo pažeisti akių oboliai, sutrikęs regėjimas ir tos pasekmės man prasidėjo po kokių 3-4 metų, nes atsirasdavo ant akies obolio atviro žaizdos. Aš takim beveik nematydavau. Gavosi taip, kad pratėsi, paliko mane ir po to aš sugrįžau ir dirbau toliau operatoriui, nežinau, metų dar 20 ar kiek. Būkime sveiki ir laimingi. Ir atsisveikiname šiandien su kunigu, poetu, amžinatilsi Ričardu Mikutavičiaus žodžiais. Po nepriklausomybės aktu pasirašė ne tik signatarai, ne tik atskiros asmenybės, išreiškusios ne savo, bet visumos valią. Bet visą šitą visumą visuose privalėjo sukurti kažkas. Ir vienas iš tų kažkas, be jokios abejonės, buvo krepšinis. Tad vienas iš parašų, kuris yra padėtas po Lietuvos nepriklausomybės aktu, sakyčiau, yra padėtas krepšinio ranka. Sibet! Sibet! Lažybos! Lošimo automatai! Ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę.